Nonas. Geras perdavimas. Ir štai taip. Puikiai ataka aštunta. Puolime. Šiandien rytas tokiu būdu yra surinkęs šį. Neskiris Lekavičius. Oi, Lukas Lekavičius. Krepčio Džošo Nybo ir belieka tik taip pat. Jis Lekavičius. Денис Лепкевичус и плаката, Джарвис Клиенсен. Пошоктина Лайснер и не ра прожагос. Лидас перима камли Арнас Путевич. Oh. Иштершов плюс пенас Вильнюс Рито пусия. Сейчас еще рунтину момента. Кол Феста и ра рактинец. Рунтину момента. Арнас Путевичус. Йодеймас Иштершов. Липус минуте 53. Результату 76-69. Пирмавес Лепкевичус. Говорил от Селека Вену Ташку. Šiandien, aišku, jau reikia nervus visiems bėti į tos nervus, nes kitokių atveju viskas gali baigtis. Labai greitai, Gabrielis Valdūnas. Suteikiame poilsio Arnui Butkevičiui, kuris per tas kiek daugiau nei 7 minutės. Wow, Arnudas! Taip pat. Klausimas, kai bus diena, klausimas, kai bus kažką žaidžiame. Jų žaidimas plus minus yra stabilus, pakankamai lengvai nuspėjamas, bet tą jie daro gerai žaidžiui. Aišku, čia mes kalbame, jeigu išeis dar šitą... Arnaudo dėka, šiauliečiai turi papildomą šansą. Daug gerai paprastas kamuolys buvo, už ką? Na, Sireika visada akcentuoja gražų žaidimą, kad krepšinės rungtynės kaip spektaklis, kuris...